Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į lietuvišką El Clasico. Žiauriai džiugu, kad šiandien atvykusi neturėjo pilnaverčio treniruočio proceso ir žiūrėsime, kas šiandien štai šiose. Ivanas Buva jau prašo keitimo, o Giedrius Žibėnas kelia nuo suolo Dovį Bičkauskį. Arba po derinių. Ir Arnas Butkevičius. Vienas iš komandos lyderių yra įgyjęs tokią sportinę formą. Lukas Uleckas, dar vienas tritaškis. Įsmeta kamulį Martinui Gėmenui, šis surado rubriką. Ir čia išsuko kaip Girdžiūnų Butkevičium ir Echodo aikštėje. Mindaugas Nigelui Heisui. Heisas pamatęs varžovų lyderio dvitaškį iš... Heis Milaknis surinko septynis. Tai tokie... Čia trys su pražanga, Mindaugas Girdžiūnas. Andrew Gaudelokas laisvas, baudžia Kauno Žalgirį. Čia jau susirktinių pusės minutį. Heizas kaip išlupo kamuolį tiesiog tiesiai iš rankų ir čia. Geoffrey Lovernos. Somas Vokupas išmuštas kamuolys iš rankų, susirena Tomas Vokupas. Puiku šūvis. Nu, tas vis ryškiau pradeda dominuoti, tačiau štai dabar atsakymas į tą sėkmingą atkarpą. Tikrajam lyderiui ir koks nors prastesnis arba vidutinis vakaras. Kėlinio minutę. Čia kaip lengvai, kaip lengvai. Per žaisti kėlinėje minutę 30, dabar labai svarbus epizodas ir Ivanas Buva gauna. Ivanas Buva arčiau krepšio, čia gražus sumanimas ir gražus išpildymas. Žalgirio atsakas Artūras Milaknis. Pusėje greitas kontrišpolis. Rubitas, perdavimas Rokui Jokubaičiui, Lovernui ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Ir procentas yra aišku tas gausus klaidų skaičius. Dar kartą, Geoffrey Lovernas. Tvarkaraštį, taigi. Ta statistika kartais ne viską atspindi. Labai gyvybiškai. Žalgiris gali užtrenkti duris ir Augustinas Rubitas. Nadžilas Geizas jau gauna visiškai laisvą autostradą į varžovų aikštės pusę. Ir taip, aidi finalinė rungtynių sirena skelbianti nelengva, tačiau pelnyta ir užtikrinta Žalgirio komandos pergalė.